Sveiki visi, mėly futbolo gerbėjai, sveiki sulaukę dar vienos akistatos OptiBeta lygoje. Šiandien mes turime turnyro lentelės kaimynų akistatą 33-ame ture, tai yra Marijampolės Sūduva ir Telšių Džiugas. Prasiveržimas, perdavimas į baudos aikštelę ir perdavimas ir pavojingas perdavimas. Šiek tiek labiau priekyje, kuris kartais irgi nusileidžia, kaip ir dabar pasaugo tą patį priekį nukeliavusi Luka Ankudinovo. Koks geras reidas, Ankudinovo smūgiuoja į vartus. Paieškotas buvo tas pats Danilas Ankudinovas, du Ankudinovai yra Džiugo gretose, vienas yra kapitonas, kuriuose beveik nėra pavojingesnių momentų, žinoma yra proga, dabar perdavimas ir numetamas kamuolys. Buvo vienas Džiugo atakų lyderių, o čia labai pavojingai skrieja kamuolys, abi komandos nepelnė, dabar įvartis būtų itin skausmingas, taigi keliamos kamuolys ir išmuša ten jį. Galbūt vienas kitas toks pavojingesnis momentėlis, galbūt dabar Aivaras Emsis, kamuolys skrieja vartų link, netgi, kiek pamenu, tikrai gana ilgą laiką turėjo kapitono raištį, o dabar ir Robertas Valikonis skelbė šių rungtynių pabaigą. Taigi 0-0, abi komandos neįmušė, labai daug momentų ir neturėjo šiose rungtynėse, 12-3 smūgį į vartus buvo Džiugo naudai, smūgį į vartų plotą 2-0, čia sako Marijampolės Sūduva, kad buvo galima pažaisti šiek tiek daugiau, nes buvo stabdymų ir per pridėtą laiką,